dirbot keletą pastarųjų metų su Ronenu Ginzburgu, tikrai aukšto lygio treneriu, su Čekijos rinktinė irgi pasiekusi nemažai ir olimpiadą tą pačią jis pasiekė su šito komanda. Kas jo krepšinio suvokime jums įsiminė labiausiai, ką galbūt į savo bagažą įsidėt? Tai yra nemažai dalykų, tikrai džiaugiuosi tą patirtim pirmiausiai, nuo žaidėjų bendravimo, už krepšinio, daug visokių atsivežtų žydiškų subtilybių, taktikui taip pat atvėrė truputį kitą kampą, kaip galima žaisti krepšinį. Vis tiek Lietuva turi savitą, Ispanija turi savo stilių, Renis Ginzburgas atsivežęs tokį žydišką variantą ir tikrai buvo įdomu pamatyti visą tai iš arti. O kaip jums apskritai tokia proga atsirado? Turit kažkokį iš anksčiau turit ryšį kažkokį ar tiesiog taip sukrito kažką? Taip, mes dažnai bendraudavom su Ronenu žaidėjų pasirinkimuose. Jisai rinkdavosi Lietuvos krepšininkus, jam buvo įdomus, agentai siūlydavo ir jisai man nekartą buvo skambinęs apie žaidėją, apie kažkokį, ką žinau, patarimai, kažkokie niuansai, tai viskas prasidėjo nuo to. Dabar treniruojat ganėtinai jauną komandą, kas jums tikrai nėra neįprasta, nes esat turėjęs tokių komandų, bet su to turbūt ateina ir savi iššūkiai. Ar jums prie širdies būtent darbas su jaunimu, ar galbūt kažkokios kitos sąlygos labiausiai tai padiktuoja? Taip, pakalbėjęs su klubo direktoriu, nurodė viziją. Tai ta vizija yra energinga komanda, bėganti, atiduodanti save aikšteliai, tai Liepos viduryje, gavęs tokią užduotį, pradėjau lipdyti. Tai tokia, iš tikrųjų, man tas žaidimas priimtinas irgi. Man patinka greitas krepšinis, patinka energija. Kalbant, tęsiant tą temą, tai turit savo trenerių štabę Stepą Babrauską, kuris pernai irgi treniravo Pasvalyje jaunus žaidėjus, taip pat dirbo su jais. Kiek daug atsakomybės šiemet krenta ne tik ant jūsų, bet ir ant Stepo pečių? Taip, su Stepu mes pažįstam, jis buvo mano kapitonas mano komandos. Tai nuo tų laikų išlikęs ryšys, atsakomybės Stepui tikrai bus nemažai. Pradedant nuo žaidėjų rinkimo, vis dar komandos ir baigiant iki taktinių dalykų, treniruočių, planų rengime, planavime. Viską darom praktiškai kartu, tik tai tas galutinis sprendimas vis dėlto lieka priimti man. Esat tapęs LKL metų treneriu Prienuose, bet po to Pasvalyje taip pat nepavyko nustebinti visų. Šiaip žiūrinti visą tą Lietuvos trenerių rinką, tą situaciją trenerių korpuse, ar sunku būti šitam lygi treneriu ir ypač gauti šansą kažkur galbūt net aukščiau dar elitinėse Lietuvos komandose? Nu, aš iš tų trenerių esu, kuris mėgstu dirbti. Galiu būti geras treneris ant sofos, bet galiu save įrodinėti ar krepšinio aikštelį. Tai aš iš tų, kur mėgstu dirbti, noriu išlikti krepšinėje tame tonuse visą laiką ir ar turėčiau kažkokį didesnį pasiūlymą, žemesnį ar paprastesnį, tikrai visą laiką stengsiuos likti rinkoje ir darbuotis. Mažai kas turbūt žino ar prisimena, kad 2010 metais jūs darbavote toj rinktinėje, kuri laimėjo bronzą pasaulio čempionate. Kokių tos komandos galbūt savybių pasigenda dabartiniai rinktinėje, kur medaliai atrodo sunkiau pasiekimi dabar? Labai sunku vertinti, nes nesant toj virtuvėje ir nematant visko iš vidaus, bet ta rinktinė prisiminimai tik geriausi, kadangi tai buvo alkana rinktinė. Dauguma žaidėjų važiavo tuo metu ir be kontraktų, turėjo užsidirbti kontraktus čempionato metu. Tai tas alkanumas noriu matyti šiemet irgi savo komandai. Nu ir šiaip pabaigai toks klausimas iš kitos šiek tiek operos, kad žaidėt profesionaliai futbolą anksčiau, kas yra gana retas dalykas, kad žmogus realizuoja save vienoje sporto šakoje ir po to pereina į visai kitą, nu ir aišku į trenerio rolę. Kaip įvyko visą tai jūsų atveju, kas pastumėjo? Čia labai iš laikraščių daug nerinkitos informacijos. Tikrovė yra ta, kad mano tėtis krepšinio treneris, nuo pat mažens aš buvau ir krepšinio treniruotėse, ir futbolo, ir be to lengvojo atletikoje. Ne vieną dabar sutinku
trenerį, kuris treniruoja, prieš su kuriuo teko bėgti 100 metrų ar 50 metrų uždarose patalpose. Tai aš buvau iš tų, kuris mėgo kelias sporto šakas. O kadangi krepšinį nebuvau geras metikas, šiek tiek galų gale tėtis pastūmė futbolą, nes buvau tikrai greitas. Bent jau tuo metu taip atrodė. Tai ta karjera greitai baigėsi, nes nu, Lietuvos futbolas nėjo teisingų kelių, o krepšinis, Šilutė, Stepas Kairys arti, vat, viskas susidėliojo taip, kad neturėdamas ką veikti, tėtis davė grupę patreniruoti. Sako, žiūrėk, patiks, važiuok pirmin. Taip ir atsitiko. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki pasimatymo arenose.